hassle at this point, you know what I mean? Yeah. At 100 degrees, I freeze the temp. Got my grip and I never proceed to slip. Feel the weight like I just had my Caesar clip. Got a family to feed, I squeeze the clip. Mes žinom, ką mes darom, nežinau, kaip čia gausis, bet pasižiūrėjau. Vakar pas mane namuose atsidėjom, darėme kitus darbus ir jisai man paėmė, pafilmavo, kaip mes einame į garažą ir galų gale gavosi tokio žiaurumo video. Aišku, parodžiau Jūrai, kai suprato, kokio čia levelio productionas gali būti, mes abu esame tiesiog apšalę. Pirmas Yap of the Day, iš tikrųjų. Tai mūsų idėja su Jūra buvo tokia, kad kontentą norim kurti dėl to, kad mes manome, esame sukūrę pakankamai įdomią patirtį. Ir kai tu pats kažką darai, kai tu pats esi tame užsisukęs, nežinau, tam pačiam versle ar kažkokiai profesijai, tai, kad tu darai ir tai, kad tu supranti, tau tampa taip natūralu, kad realiai tu neįsivaizduojant, kiek ta informacija gali būti naudinga ir įdomi kitiems žmonėms. Ok, dabar žiūrėk, aš tavo pasakosiu, kas to čia įvyks. Tai bus nesveikas Discovery Attack, dėl to, kad aš tik pastačiau savo bokštą čionais ir kai aš pajudinsiu savo rikį ir tai užpulsiu jo rikį, jis gaus iškart check. Check it out. Check fucking mate. Fuck yes! Let's fucking go. Yo. All my L's, they call me the V. Aye. Yo, she and I fuck my ex. Got on sexy, red in the V. Stella ruošis skriptą, prašau. Reikia tavo pagalbos. I was broke thinking about Heathrow. When I take a flight, don't post. Got 444 on her. Mes susisiekė, su prastais klausimais, nuo ko pradėti, kaip dėsti savo verslą. Take my cognac, can't talk on me. I don't make more than you and I still try to top that. I find it hard. Ok, tai diena visai tokia įdomi. Mes turėjome važiuoti į vieną ofisą ir realiai jame papilminti ir nuo pirmadienio tenais įsikrausti, bet paskutiniu momentu kažkas tiesiog nusivėrė priešais mus. Dabar mums liko tokie dalykai. Turiu porą mytų nuo antros, trumpi interviu, tada 3 valandą paržėm teniso, 4, 4 traumės užsibukinom Keikui, vienu žodžiu mes perdarinėjom visą appso dizainą. Tai turime savo mytą su mūsų UI dizaineriais, kurie jau turime parodyti vadinamą wireframe. Tai kaip atrodys visas appsas ir kaip ten žmonės interaktinsime. Tai pirmas mytas 5 valandą su jais, tada 7 valandą biškį pačilinam ir 9 valandą varom priplumpinsim malonus. O ką mes padarys? Tokie, einam dabar apžiūrėsim vieną ofisą, kur yra, žinai kas čia yra? Čia yra antros vietos medalio prizinis užėmėjas. Čia yra blogiau negu laimėt antrą vietą, turbūt nėra nieko. Jau geriau laimėt 3 vietą, vis tiek kažkokia pergalė patiko. Čia buvo mūsų antras variantas, kuris pažiūrėsim. Man patikė, gal pakeisim nuomonę. Aš žinau, kad gali taip neįdomiai atrodyti iš tėvus vietos, o kaip ir vis dar. Čia tai labai geras. O čia va šitie pasilikimam, jeigu tokius baldus duotumėt. Aš esu Jūras. Ką Jūras daro? Jūrai, aš nebeprisimenu, ką tu darai taip. Ką, Hebra, čia yra antra diena, kad mes filmuojam su Arijum. Take 2, ne Take 2, antras dukras. Ir dėl ko, ką norėjau pasakyti labai trumpai, kad štai būna dienų, netgi daug tokių dienų būna, kai tu nenori filminti, kai tu nenori nieko pasakot, kai, nes šitą vis tiek yra emocinis dalykas. Ir dabar mes žiūrėjom su Ariju šnekam, kad žinai, kad viskas metam per bortą tos nenoriu ir kažkas nesigauna. Mes turime misiją, mes norim papasakoti šitą istoriją, mes norim ją nupiešti afigienai, tai kartais dar ir nenoriu ir tikės, kad viskas gausis. Kadangi mūsų komanda plečiasi ir mes tiek plečiam savo Keikos visą komandą, kad plėtotume savo startupą. Bet dar mes labai daug įdedam ir pačio dabar dėmesio į mūsų neteisingi kanalą. Ir mums be abejo reikia ofisą. Tai buvome išsirinkę labai fainą ofisą, bet gavosi taip, kad neradom gerą variantą iš karto. Tai radome tokį co-working, kur mes pasiėmėm mažą kambariuką ir bandysim, parodysim, kas ten vyksta. Tada susėsim ir mes kažką su Adijum dar jums nufilmuosime, tai kad čia keliaus. Čia visas paveikas. Ok, čia visai fainai. Nors mes turime mažą kambariuką. Visai toks fainas, cool, gaunasi startupo atmosfera. Tai tenais parodysim, mes turime mūsų CTO. Fucking hell, Stella, ką tu? Čia yra mūsų CTO, čiuvakas juda žiauriai su Keika, jis realiai yra toks mūsų day one ir pušina labai gerai. Ponas Arijus, videografas ir viską editina.
Labai fainai. Ir Arijus pas mus prisijungė, atvarė net iš Londono gyventi. Apie jį neužilgo daugiau, čia bus labai įdomu istorija. Čia mano vaikystės draugas Lauris, kartais šiaip įsimeta pas mus, kurie irgi savo jai startupą. Taip kad jo, toks startupų vibe. Taip pat tokį labai. Tai gerai. Niggas went right, I went left and stay left and ain't nothing the same. They run their lips, I put my purple and stepping my foot in the pedal range. Spinning shit like... Tai realiai mes dabar jau esame tokiam stadijai savo kontentu ir savo keiką, kur mums būtinas ofisiukas. Tai nors yra dauguma žmonių, kurie dirba iš kavinė, dirba iš namų. Ir apskritai yra dabar toksai mindsetas, kur žmonės nesutinka, ar reikalingas tas ofisas, ar galiu tupiai dirbti iš namų, kad vos ne, jeigu tu esi hustlinė ir tau, žinai, tu gali dirbti tenais iš kažkokio rūsio. Bet aš visai kitaip manau, aš gal manau, žinai, kad labai svarbu, kad tavo visa komanda, labai svarbu, kad tu, žinai, kaip žmogus jaustumės gerai, jaustumės patogiai ir turėtumėt, jeigu galima, ir turit galimybę susikurti kažkokią fainą atmosferą, kur galite dirbti, galite dalintis mintimis ir galite būti kartu. Do it. Ir mes dabar taip ir padarome. Ir nors negalėjom susirasti ofiso būtent, kuris mums tinka, aš supratau, kad turėt komandą kartu, būti ofise, daryti kažką kartu, vis tiek yra labai svarbu. Tai dabar mes turime šitą mažą ofisiuką, kol turėsim kažką fainesnio, bet svarbiausia, kad viskas vyks taip. Važiuoju į priekį, taip kad, jo, hebra, ofisas čia visai fainas dalykas, faina dirbti su žmonėm, kurie yra faini. Arijus, this one goes to you.